Sveiki, bičiuliai. Šiandien esam netoli Ignalinos. Na, jau baigėm jau išeiti iš už priemiesčio. Ir šiandien mūsų laukia žygelis link ežerų Dringis ir ešerinis. Tai va, nežvejosim, bet kol kas dar ant ledo, bet pasivaikščiosim ir tiesiog pakempinsim, pastovyklausim, pabūsim gamtoje, gal kažką skanaus išsikepsim ir gerai praleisim savaitgėlį. Tai va, likit kartu. Gilokas lemia, kiemė trumpiai. Jūs esate čia. Tik ar tik manęs neįžinai. Apačioj gal ir normalus. Čia paskutiniai vaizdai, Gedimino. Dabar esam palūšiai ir varysim kažkur tenais, ne per ežerą, bet va šituo va taku palei ežerą. Vienas sumuštinis ir kitas sumuštinis. Bele kaip šviečia saulė, geras oras. Sniegas pabiškį tirpsta. Ežeriukas, saulytė. Super. Ėjom prie upę Dringykščią. Arba Meira, dar vadinam. Taip atrodo. Kažkas tai tokio, jungia du ežerus. Buvo biškelį keliu eiti, tai sugalvojam biškelį paofraudint prie tokio ežeriuko. Šitokios gražios kalvelės, saulutė šviečia, išgerti kviečia ir va, atsiveria ežero pakrantė. Esam prie ežero Aslanai. Šitas, man atrodo, ne į raudoną knygą yra šitas. Tamsialapis skiautalūpis. Na, mes šitą dabar buvom Aslanų pušis, kur ten sakiau, kur aptverti. Jo. Tokia didesnė įspūdinga tame iškišuly. Tai mes buvom vat šitoje vietoje. Nu, lemšė ir parodė, kur mes esame. Ja, tai tektų apeiti, nes ledu tai biški pavojinga dabar kirsti. Jo, properšai. Atvirų vietų daug. Viskas sustingia, žiema,
užšalę. Tik Romų nieko nesigirdi. Ne, girdi, straukinys važiuoja. Ar tiesiog paušiai? A, ten dar vienas žiūriukas. Ar pirštas, saky, pirštas kažkoks. Ėmėjom ir priėjom tokį pusiasalį. Pusiasalis Sandringio ežero. Ir... ir va. Džiaugiame, žiūrėjai, pasisekė su oru. Saulė šviečia, gražu. Balta. Nešalta. Ledis. Tai va, saulė šildo ledą. Tai palip pat kraštus toks. Nelabai, čia jau. Nežinau. Didelių šalčių nebuvo, tai gal susilaikyčiau. Anas tai buvo bent jau duobėjai, žinai, šešėliuose vis laik apsuktas, tai toks. Turbūt nutirps vienas iš paskutinių. Bet čia toks atviras, tai manau. Daug saulės gauna, tai greitai. Bet žvejoja, žvejoja, šiandien matėm daug žvejų, tai... tai ir va tenais tolumoj sėdi. Kažką dėdės gaudo. Turit valgomą. Lapė, ne? Aha, aha. Nebėga. Atsisėda, sėdi, žinot. Ką jūs? Ką? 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 Sėk nepagausit. Nu, tai gerai, aš jau gal einu. Na, ką tą paskutinį kartą pažiūrėsiu. Tai beveik pasiekėm nakvynės vietą. Kažkur prie šitų... prie šito ir dar kitą tokią vieną žiūriuką kažkur nakvosim. Liko tik tai susirasti stovyklą. Čia kažkur turėtų būti vieta. Tik tai kažkur po sniegu jinai pasimetus. Kol atrasim. Bet manau greitai. Iškėl vienas yra ant ežerą. Štai kartu tokia pošė. Ir aš manau, kad kitą ežerą reikia imti. Kol saulė dar nenusileido, išvarėm malkauti. Suradom vieną kandidatą ir dabar bandom nuleisti.
Tai va, malkų turės užtekti iki ryto. Kas čia dar? Dabar tikriausiai statysimės namus, kas palapinės, kas hamakus ir nakvosim. Ai, dar gal reiktų eketę išsimušti, vandenį pasisemt. Tai va, žiūrėsim. Pasistatėm namus. Turėjo mano namai būti nuo šito medžio iki šito, bet pasistačiau, bet nebėr kur įsmeigt koliuko. Tai teko perstatyti į minkštesnę tokią pelkę. Čia Gedimino palapinė. Irgi sunkiai koliukai lenda. Sunkiai, ne? Aha, bet pavyko šiek tiek. Pavyko. Va, ten svečių atvažiuoja. Tokia bus mano mėgojimo sistema. Teniu pasirašiau hamakas, kilimėlis. Kadangi iškelė vėjuotą, taip sudariu vieną galą ir... Ir. Ir gausis toks tunelis. Atvažiavo žvejys. Nu, parodi. Atėjom į žygį. Viską ant pečių atsinešiau ir pasirodo, kažkas atvažiavęs buvo. Jo. Nu, į dumblą. Gerai, storas. Kiek? Nekišiu rankos tikrinti. Bet yra. Yra? Normaliai? 15 cm. Kiek? 15-10 cm. Kiek? Šitą nedė kadrą. Šitą būtinai reikia įdėti. Tai būtinai įdėsiu, ne? Jo. Čia buškraftas. Buškraftas. Pasiėmė raktą. Ir kalbėk į rytą. Skai filmuosim, kaip traukiu rytoj. Da. Žodžiu, čia yra spiritinė savadarbė viryklėlė, padaryta iš dviejų indų, kaip pavadinti. Taip. Tai pirmas yra kačių maisto konservas. Tai darai, žodžiu, iškrapštai tą maistą, išplauni. Tik vieną klausimą, tu katės neturi. Ne, neturiu, į tūliką nuleidu tą maistą. Nes šunį nedavė. Supratau. Ne, šunį negali duoti, nes... Nes kačių maistą. Nes kačių. Jo. Žodžiu, pirmas tipas lokis. Vidinis yra nuo... Kai čia pasakyti, buvom pomidoro pastą, skardinėse tokias. Aha. Konservuotas. A, tai žinu, kad mažutė. Jo, tai atpjaunite, bet taikyti aukštį, čia padarai skylę, nes kadangi puodas, kai užsidengia, kai gali būti, kai užsispaus ir tada slėgis gali išpūsti pro šonus tavo tą spiritą, dėl to padarai, nu, tam slėgį, žodžiu, nuleisti vieną skylę. Ir aplinkui yra anglės pluošto veltinis, kuris sugeria tą spiritą ir kaip kapiliaras įtraukia, aš dabar įpiliu 25 ml. Bet ten dugne irgi kažkur skylių yra tada, kad traukia? Ne, yra biški įpjautas apačioj ten skylės, kurios, nu, leistų prati... Kur įtraukia, ne? Jo. Mhm. Tai va, atsimeravau dabar 2-5 milsus etanolio, bioetanolio. Tiesiog va. Iš lentų. Na. Tai va, galim dabar uždėti nuo vėjo ekraną, nežinau, kiek čia padės. Taip, lauk šiktuvėlę. O, ekraną iš ko turi tokį gerą pagal patraukti? A, čia titanis toks, bet čia dviejų dalių, aš tik vieną dalį dabar pasiėmęs esu, nes... Iškiniečių. Tai va dabar. O tu tą užpylį bioetanolį į vidų supylį? Jo, į vidų supylį. Ar aplink tą anglės pluoštą? Į vidų supylius jis tiek susigėrė, žinai, tai dabar reikia tiesiog uždegti. Į vidų. Nu, plečia. Netrodo man saugiai. Na. A, tai gal ne etanolis? Dega jau, žinok, fonas. Dega. Dega? Gerai, padegdama. Kaip? Gerai. Dabar susipilsim vat vandens. Ar tikrai čia vanduo? Jo. Su tokio butelio. Čia gali sumaišyti. Etanolis ir čia. Užvyrini, žinai. Jo, ar kai, žinai, uždedi tą puodą.
žinai, tiesiog žiūrėk, paukštis spaudžia ir tiesiog tas susidaro liepsno žiedas apačioje. A, tikrai? A. Jo. Dabar tiesiog... Tikrai patirtu. Ai, čia žiūrėk, jis kaip tik. Nu va, jeigu uždėsinsim šviesas, galim pasižiūrėti, kaip tas atrodo liepsna. Ir va, tik matai, dabar vėjas labai stiprus, dėl to visą laiką reikia būtinai ekranas, jeigu žiūrėjai iš apačios pasižiūrėsi, tiesiog toks tolygus liepsno žiedas yra. Būtinas yra vėjo ekranas šitam dalykui. Va, per centrą padedi. Nu va, ir kurianas čia gali per langelį, va, pamoti. Labas rytas, užrasuoja kamerą. Naktį visą vos ne lyja. Kaip prasidėjo iš vakaro šlapdirba, taip. Taip, vienu žodžiu, visą naktį ir vakarą pylė. Tai va, jau suspakavom. Nieko nebėra. Visi šlapi kaip viščiukai. Ir dabar bandom išvažiuoti, išsistumti. Nusprendėm ant ledą nebežvejoti. Nes, žodžiu, šlapia, šalta. Tai va, ir matau vėl tikriausiai užstrigom, reikės atstumti. Tai va, tiek žinių, ačiū žiūrėjusiems ir bandom evakuotis iš čia. Iki kito video, iki.